Labas, šitame video profesorius Gediminas Navaitis papasakos apie psichologinį terorą darbe. Išgirsite apie patyčių formas ir kokius signalus reikėtų pastebėti, kad atpažintumėte mobingą. Pateiksime praktinius pavyzdžius, kurie dažniausiai pasitaiko darbovietėse ir patarimus, kaip elgtis, jeigu atsidūrėte aukos pozicijoje. Išsiaiškinsime, kokios yra pagrindinės priežastys bei aplinkybės, kurios sudaro palankias sąlygas mobingui. Papasakosime, kodėl yra svarbus laimės rodiklis ir kaip jis lemia jūsų darbo našumą. Na ir pabaigai atskleisime apie skirtingus mobingo modelius ir kokiose srityse jis pasitaiko dažniausiai. Jose tam tikrą mobingo atmainą patiria kas 10 darbuotojas. Na ką, o dabar perduodu žodį profesoriui Gediminui Navaičiui, bet prieš tai nepamirštame paspausti mygtuką patinka, tai padėsite mūsų YouTube algoritmui. Su mobingu nesusijusi, bet tiesiog įdomi. Tai yra imprintingo sąvoka. Na, visi iš mokyklos turėtumėt žinoti, kas yra refleksas, sąlyginis, besąlyginis, o imprintingas tai yra laikas, kada kažko galima išmokti. Ir jeigu tas laikas praleidžiamas, tai po to tiek gyvūnas, tiek žmogus jau išmokti nieko negali. Todėl mitas apie mauglį ir tai yra mitas, nes jeigu vaiką iš tikro būtų aukinę vilkai, tai jisai žmonių kalbos niekas ir nebūtų išmokęs, bet grįžtų prie mobingo. Tai Lorencas pastebėjo, jog žolėdžių banda gali užpulti plėšrūną. Lygiai taip gyvūnų banda gali išvyti vieną iš saviškių, paprastai turinčių kokių nors išskirtinių savybių. Vėliau ta sąvoka buvo panaudota, kalbant apie vaikus. Čia gydytojas iš Švedijos, aiškiai ją paminėjo, ir kada vaikų grupė pradeda agresyviai elgtis prieš kurį nors pavienį vaiką. Ir galiausiai šiandien mes kalbėsime apie mobingą, tai kaip apie grupės, pabrėžiu žodį grupės, ne vieno atskiro žmogaus, psichologinį terorą pavienių bendradarbių atžvilgių. Vadinasi, nekalbėsim apie šeimą, apie kaimynų santykius, nes tai nėra, reiškia, mobingo tema. Mobingo tema yra grupė ir bendradarbių grupė. Taip šitą sąvoką šiandieną taip vartojama. Gal pasakyčiau, kad panašios sąvokos yra ir anglų kalboje, ir rusų kalboje, jeigu dar mūsų susirinkusiųjų grupėje yra vyresnio amžiaus žmogus tarnavęs sovietinė armijoje, tai jisai žinos, kas yra dedovščina ir žinos, kad tai yra taip mobingo pavyzdys. Tai kadangi jau žinome terminus, tai reiškia, galime toliau pažvelgti, reiškia, kaip ir užfiksuoti, kokia yra dabartinė reikšmė. Kad tai mobingas yra grupinis engimas. Reiškia, yra tikslinis, tai nebus koks nors atsitiktinis ekspromtas, yra sistemingas, ilgesnį laiką pasikartojantis elgesys. Ir darbo grupėse. Tai savotiška patyčių atmaina. Galima vadinti ir griežčiau, tai psichologinis teroras, kurio tikslas pažeminti grupės narį, sumažinti jo vertę, atskirti jį nuo grupės. Mobingas reiškinys yra būdingas visoms. Nežinomybė dėl ateities, praeities išgyvenimai, kasdieniniai rūpesčiai dažnai iš mūsų verčia sunerimti, ko pasekoje jaučiame vis didėjančią įtampą ir stresą. Ir nėra abejonių, tokia vidinė būsena tiesiogiai atliepia mūsų kasdieniniam produktyvumui. Mūsų santykiams su savimi, su aplinkiniais, pasitenkinimui, kasdieninė veikla. Jeigu jaučiate, kad streso valdymas šiuo metu jūsų gyvenime šlubuoja, apačioje aprašyme palikau jums specialią nuorodą. Šioje unikalioje 11 dienų programoje išmoksite minčių savistabos, ramybės pratimo, kuris padės suvaldyti įtampą stresinėje situacijoje. Ir įgysite praktinių žinių streso kontroliai savo gyvenime.
Spauskite nuorodą po šito video ir prisijungite prie kurso su milžiniška nuolaida jau dabar. Gyvoms būtybėms neatsitiktinai yra posakiai balta varna, juoda avis. Tai iliustracijos nepakantumui, nepakantumui kitoniškumui. Ir kadangi atsiranda mobbingas? Atsiranda, kai yra pavaldumo santykiai, o jie jau buvo ir pirmykščių žmonių gentyse. Tai tada ir atsirado mobbingas, atsirado bandymai išėsti. Pavyzdžiui, pasakose. Puikus pavyzdys, kada liepia mano eik ten, nežinau kur, atnešk tą, nežinau ką, perkelkim iš šiuolaikinį ofisą. Tai kada viršininkas duoda tokį nurodymą, tai būtų akivaizdus mobbingas. Šiuolaikiniai visuomeniai, mūsų visuomeniai, jau nebekalbėkime apie gyvūnus, nebekalbėkime apie pasakas, kad šiandien susidurėm su dviem tendencijom, jos yra pakankamai ryškios. Spartus gyvenimo tempas, didėja darbo krūviai, konkurencinė aplinka, visa tai skatina mobbingą, bet iš dalies jį riboja. Tie patys reiškiniai turi ir priešingą tendenciją. Todėl neatsitiktinai atsirado ir tokios sąvokos kaip laimės ekonomika. Atsirado darbuotojus ginantis teisės aktai, kurie apsunkina nepageidautino žmogaus atleidimą. Visą tai lengviau suprasime, galvodami, na, sakysim, kokio 100 metų intervalę. Tai akivaizdu, kad ten 20 amžiaus pradžioje kokio nors gamykloje apie mobbingą niekas ir nekalbėjo. Iš vis būtų labai keista. O nuo dar toliau pažvelkime, ne 100 metų, sakysim, poros tūkstančių metų intervalę, kas būtų kalbėjęs apie vergų kokio nors senovės Romoje, apie kad vergas būtų patenkintas darbo vieta. Nujaučiate, kad tai skamba ganėtinai keistai. Šiandieną tie dalykai yra svarbus. Neišvengiamai dar apie bendrus dalykus esminius, kaip ir ant kurių laikosi teorija, kodėl mes iš viso apie tai kalbame. Kodėl šiandieną svarbi dirbančiųjų laimė. Galėtume, kaip sakiau, pažvelgti juos kaip ir vergus ar baudžiauninkus, jeigu turime pakankamai prižiūrėtų ir gerus bizūnus, tai ir priverstume dirbti. Bet kodėl visgi tas mano pasiūlymas, manau, jūs jį su šypsena priėmėt, nu ką čia dabar šneka žmogus, apie kokius bizūnus ir kokius prižiūrėtojus. Kodėl atsiranda tai tos savokos laimės ekonomikos teorijos ir kodėl mobbingas tapo problema. Tai, kad artėtume į atsakymą. Dar vienas klausimas. Kas iš vis lemia visuomenės būklę? Tai atsakymas ganėtinai aiškus ir paprastas. Lemia fizinis kapitalas, gamtos ištekliai, gamybos priemonės, lemia finansinis kapitalas, pinigai ir socialinis kapitalas, žmogiškiai ištekliai. Bet kas yra svarbu? Šitų kapitalų reikšmė keičiasi. Iki 19 amžiaus vidurio svarbiausias veiksnys buvo fizinis kapitalas, gamybos priemonės. Ką tuo metu veikė filosofai? Aiškinosi, kaip teisingai padalinti žemę. Didžiosios valstybės dėl kolonijų kariavo. O žmogus, jisai buvo įrankis. Nes pagalvokit, kada panaikinta vergovė Jungtinėse Amerikos valstijose. Iki 20 amžiaus vidurio. Svarbu, čia nenoriu pasakyti, kad vienas keičia kitą. Tiesiog reikšmė sumažėja. Ir išauga kito kapitalo reikšmė, tai kad iki 20 amžiaus vidurio didžioji vertybė yra finansinis kapitalas. Laikyti pinigus banke saugu protinga, kapitalas gausėja. Šveicarija absoliutus pavyzdys visiems, niekas jos liesti nedrįsta, visi ten savo pinigus laiko. Net Hitleris nesikesina į Šveicariją. Amerikos doleris auksu padengtas.
Na, nereikia neaiškinti, kad įvyko pokyčiai. Ir mes dabar gyvenam 21 amžiuje. Ir 21 amžiuje esmė, reiškia, viso to, ką kalbėjau, apibendrinimas labai paprastas ir esmingas, kad skirtumas tarp to, ką gamino vienas žmogus išsivysčiusioje šalyje 19 amžiaus pabaigoje, buvo 1:5. Reiškia, vienas anglas, nu, apibendrintai vidurkis, gamino tiek, kiek 5 indai. 21 amžiuje skaičius, atkreipkite dėmesį, kiek jis pasikeitė, skaičius to, ką pagamina vienas žmogus, bendro vidaus produkto, sakysim, toj pačioje Anglijoje arba net ir Lietuvoje, ir palyginkim su kokia nors Afrikos šalimi. Skirtumas bus, aišku, ir Afrikoje yra įsivyščiusių šalių, ekonomiškai įsivyščiusių, bet yra tokių, kurioje kur 300 žmonių pagamina tiek, kiek išsivyščiusių ekonomiškoje šalyje. Ir tada prieiname prie labai paprasto atsakymo. To vieno žmogaus nuotaika, netgi kaprizai. Ir visa kita tampa labai svarbu, nes, na, pagalvokit, 300 darbuotojų išmesti. Aišku, tų afrikietiškų darbuotojų. Tai dėl to ir atsiranda žymiai didesnis dėmesys toms problemams, apie kurias šiandien kalbėsiu ir kalbėsiu jau, aišku, apie jų psichologinę pusę. Tai dar vienas svarbus apibendrinantis pastebėjimas, kad vėlgi palyginkim 20 amžiaus pradžią į vidurį, ir šiandien dar Lietuvoje labai mėgstama kalbėti apie bendrą vidaus produktą, bet sąlyginai mažiau apie bendros nacionalinės laimės indeksą. Nors jeigu paieškosite internete, yra pasaulio laimės raportas, aiškia, tikrai nuolat besikartojantis tyrimas ir jį verta paskaityti. Bet jisai mums šiandien svarbus todėl, kad kalbame jau apie 21 amžių, kalbame apie postindustrinę visuomenę, kuri žymių mastu išsprendė materialinio aprūpinimo, fizinio ir ekonominio saugumo problemas. Ir todėl vyksta natūrali poreikių kaita, pereinama nuo tradicinių vertybių link postmodernių vertybių. Aiškiai, mažiau žmonės rūpinasi išgyvenimu. Nu, ką tarp kitko, manau, mane žiūri ir ne vienas verslininkas arba personalo vadybininkas ir patvirtins, jog šiandien rasti darbuotoją tampa net jau nėra taip lengva, todėl kad žmonės gali išgyventi ir kitais būdais. Nebėra egzistencinių grėsmių, kad nu kas Lietuvoje mirė iš bado arba sušalo, tarp kitko kartais pasitaiko vienas kitas dėl to, kad neturėjo būsto. Bet iš esmės visa tai jau yra įveikta ir todėl labiau svarbios savigarbos, saviraiškos vertybės. Ir šitas pokytis apima daugelis sričių. Siekiama labiau vertinama laisvė negu apribojimai. Atsiranda noras išreikšti save. Valdžia nėra tiek patraukli, kiek kūrybiškumas, individualumas labiau negu prisitaikymas. Ir todėl žmonės su tokiomis vertybėmis susidūrė su situacijomis, kada jų nevertina, kada jie jaučia ir gal kartais klysta jausdami, jog patiria spaudimą. Tada ir turime tas problemas, apie kurias toliau kalbėsiu. Padarykime išvadą, kad šiandien mobingas kliudo produktyviai dirbti. O tai ir yra svarbi išvada ir tikiuosi paaiškinau, kodėl jis kliudo produktyviai dirbti, nes dirbantis jau yra kitokie, negu kad prieš 50 ar tuo labiau prieš 100 metų. Na ir dabar jau keletas dar tiesa tokių statistinių pastebėjimų. Kokiose srityse mobingas pasitaiko dažniausiai? Tai mokyklose, manau, ne vieną kartą girdėjote apie patyčias. Pažvelkime į politiką. Tai kuo jie ten užsijama? Manau, tik tai tuo ir užsijama. Nu, pajokavau, žinoma, kad tik tai tuo užsijama ir kažkuo kitu. Šiaip tyrimai rodo, jog mobingo daugiausiai yra
švietimo srityje, medicinos ir socialinio darbo sektoriuose. Ten gali būti apie 10%. Na tai kas dešimtas darbuotojas visgi netaip jau mažai. Jeigu paimsim kitas rytis, pavyzdžiui, prekyba, transportas, viešbučiai, restoranai, viešasis valdymas, ten mobingo būna apie 5-7%. Jeigu paimčiau tą mažesnį skaičių 5%, tai kaip matot, ko ne per pus mažiau negu palyginsim su sveikatos apsauga. Aiškiai, apie kitus sektorius tikslesnių duomenų nėra, net čia ne tik Lietuvoje, bet ir iš vis pasaulyje. Galima prielaida, kad versle, kuris susijęs su darbu biuruose, mobingo bus daugiau negu, ne tik versle, ten, kur dirbama biuruose, mobingo bus daugiau negu kad kitose srityse. Bet čia, kaip sakau, tik prielaida, kokios nors statistinių skaičių paaiškinimų, iškiek kol kas nėra, nes, na, manau, visi suprantate, jog mobingą tirti ganėtinai sunku. Iškiek, dažniausiai jisai gali būti vertikalus, taip vadinamas mobingas, iš viršaus į apačią, kada vadovybė terorizuoja pavaldinį. Dažniausiai ne visa vadovybė, o vienas iš darbuotojų. Vienas iš vadovų tai yra. Na ir horizontalus, kada bendradarbių grupė terorizuoja vieną bendradarbį. Netkreipiamas kol kas pakankamas dėmesys, nors praktikoje tikrai teko su tuo susidurti, kada yra vertikalus iš apačios į viršų. Jis sąlyginai retesnis. Aiškiai, bendradarbių grupė terorizuoja vadovą. Paprastai vidurinės grandies. Na, nu, kaip ir jaučiate, jog firmos savininko nelabai paterorizuosi. Bet nedideliai kokio nors toj pačioj firmoje darbo grupėje naujai paskirtas vadovas gali susidurti su tam tikru bendradarbių priešinimus ir kartais ir terorizavimu. Tai kad į mobingo formas verta atkreipti dėmesį. Ir jeigu jau turime formas, tai tada yra išskirtos ir fazės. Aiškiai, pirmoje fazėje grupėje kyla įtampa, šitas svarbus pastebėjimas, kad ir tada atsiranda mobingo prielaidos. Jeigu kyla įtampa, ieškoma, kaip ir bet kokioj kitoj srity, ieškoma iškrovos galimybių, ieškoma aukos, neatsitiktinai yra posakis atpirkimo ožys. Vėliau, kai jau suradom atpirkimo ožį, prieinama prie prievartos, prieš tą, na, simboliškai pavadinta atpirkimo ožį, vėliau jisai izoliuojamas ir galiausiai tas žmogus praranda darbo vietą. Tai jeigu dar truputėlį detaliau, kaip atrodo šitos fazės, tai ką labai svarbu pabrėžti, kad atsiradus problemoms darbo grupėje, kyla psichologinė įtampa. Tada ieškoma būdų sumažinti tą įtampą. Ieškoma, kaip jau sakiau, atpirkimo ožio. Ir galiausiai, nu, gali tai būti ir atsitiktinai. Tarp aukos ir agresoriaus kyla konfliktas. O vėliau tas konfliktas jau pereinam į trečią fazę, konfliktas išplinta. Ir tie mobingo veiksmai tampa nuolatiniai. Į tą labai noriu atkreipdėmėsi, kad jeigu ten, kaip sakiau, darbuotojai susiginčio, susibarė ir tai buvo vienkartinis veiksmas, nekalbame apie mobingą, kalbame apie jį tada, kai tai trunka ilgiau negu mėnesį. Ir toliau koks svarbus elementas mobingo, į mobingo veiksmus įtraukiami, įsitraukia kiti bendradarbiai, ne tik moberis agresorius. Jeigu jam, tam agresoriui pasiseka įtraukiamas vadovas, tada auka įgyja tokio sunkiai sukalbamo, emociškai nestabilaus asmens įvaizdį ir galiausiai jisai išeina iš darbo, jis išstumiamas iš darbo arba savo norų išeina, arba darbdavio valia. Nes kam darbdaviui reikia nuolatinės įtampos? Čia išvardinti, na, puolimo būdai.
Ir jie jau mums leidžia kai kuriuos dalykus pastebėti, kad kaip mobbingo požymius. Paprastai tie puolimo būdai bus arba komunikacinis, visaip ribojamos aukos galimybės reikšti savo nuomonę. Jinai susilaukia perdėtos kritikos, o kartais ir grasinimų. Kesinamasi į aukos socialinius ryšius. Bet kuri žmogų lengva jo, vienu metu ir lengva ir sunku, vertinti jo elgesį, neigiamai vertinti fizinės savybės, lytį, seksualinius polinkius. Atkreipkite dėmesį, kad tai nėra tiesiogiai susijęs su darbu. Nes galime kalbėti apie dalykus, kurie nepasireiškia profesiniai veikloj. Bet nuo jų daroma žingsnis į profesinę kompetenciją. Žmogus darbuotojas atribojamas nuo profesinės informacijos, jam arba neskiria užduočių, arba skiria tokias užduotis, kur auka nepajėgs įgyvendinti. Na ir taip pat žeminantis pavedimai. Tikslas, kad auka pasitrauktų iš pradžių sąmoningai ar iki galo, reiškia, neįsisąmoninusi ir šitas jos pasitraukimas ar išstumimas yra tiek agresoriaus, reiškia, siekis ir pasiekmė organizacijai. Nu, iš kituos pastebėjimus aš gal tiesiog pailiustruočiau, reiškia, čia nelabai matau, bet tai taip ir nesvarbu konkrečiai kokį nors žmogų paminėti, bet tiesiog vat įsivaizduokite, kad mūsų organizacijoje dirba, nu, pavadinsiu simboliškai, jeigu tarp mūsų yra onutė, tai tikiuosi jinai neįsižeis. Tai dabar, reiškia, įsivaizduokite, atėjo, na, koks nors didesnis viršininkas, mes čia pristatinėjom savo darbus, savo planus, ir tame pristatyme, aš čia trumpai pabūsiu moberis, sakau, onutytė. Atkreipkit dėmesį, kad aš su ja kalbu kaip su vaiku. Aš jau ją tam tikrą prasme kaip darbuotoją pažeminau. Aš jos nevadinu. Nesakau, kad nei gerbiama bendradarbė, nei panašiai, kaip kreipiuosi į kitus. Ypač jeigu kreipsiuosi, sakysim, vienu metu, kad pavyzdžiui į Petrą, vėlgi simbolinis pavadinimas, ir sakau, gerbiamas Petrė, Petrai, dabar jūs pristatysite čia brėžinį ir ką nors. Na, o jūs, onutytė, jūsgi čia mes dabar kalbėsim apie techninius dalykus, jūs kaip visos moterys, nu, apie techniką nelabai jums įdomu ir nelabai suprantate, tai jūs gal mums padarykite kavos, nes jūs labai gerai mokate kavą virti. Nu, o eidama kavos daryti darbą ir šiukšlių dėžę išneškite, nes vis tiek einate į virtuvę, nesvarbu kur kavos daryti. Labai puikiai mūsų onutytė daro kavą. Na, jūs gavote visą, aišku, su, gal kiek paryškintą, suspaustą moberio elgesio schemą. Užsipulta bendradarbė kaip moteris, pabrėžta, kad jin kaip moteris nieko neišmano apie techniką, pasakyta, kad pagirta tarsi, puikiai kavytė verda, nieko daugiau nesugeba, kava gerai moka išvirti. Nu ir gautas žeminantis nurodymas, kad kadangi jau tikrai nieko nesugeba, tik kavą virti, tai gali ir šiukštas pakeliu eidama išnešti. O pagal formą, pagal daug ką, tarsi nebuvo tokio kažkokio įžeidimo, bet jaučia ir dar į ką labai norėčiau atkreipdėmėsi, kad visa šitas negalėjo atsitikti iš karto. Visa tai po truputį tai buvo ateinama. Ir todėl, kai minėjau, kad mobbingas trunka bent jau mėnesį, tai visam tam reikėjo tam tikro pasirengimo. Negalėjau, sakysime, jeigu atėjo dirbti pas mus šita moteris, tai negalėjau aš jos nuo pirmos dienos vadinti mažybiniu vardeliu. Reginutė ir panašiai.
tam reikėjo pabandyti. Po to reikėjo, kaip jau minėjau, truputėlį atriboti nuo komunikacijos. Kas atsitiks su tokia darbuotoja ar darbuotoju? Jisai natūralu, kad jis užsisklendžia savyje. Ir galiausiai savo pareigas pradeda formaliai atlikti. Reiškia, tiek skiria darbui, tiek laiko, pastangų, tiek kiek reikia, bet tikrai nedaugiau. Ir kas svarbu, nerodo jokios iniciatyvos. Nėra kūrybiškas. Galiausiai savo profesinės perspektyvas nustoja siejęs su organizacijos ateitim. Tai lyg ir iš pirmo žvilgsnio, na, atlaidžiai pasakykime, pabūkim kartais atlaidus. Iškia tie to mano simbolinio moberio pokšteliai, juokeliai, darbuotojos žeminimas ir atstumimas, na, padarė nemenka nuostolį organizacijai. Vietoj viso darbuotojo organizacija turi, pasakykime, 50% darbuotojo, pusę darbuotojo, o alga tai moka kaip visam. Todėl labai svarbu pabrėžti, kad mobingas yra ne tik darbuotojo, bet ir organizacijos problema. Dėkui profesoriui Gediminui Navaičiui ir sveikinu visus jūs, kurie pasižiūrėjo šitą video iki pačios pabaigos. Atsidėkodami galit paspausti mygtuką patinka po šito video, na ir palikti savo komentarą, kokia mintis jums labiausiai įsiminė iš šitos paskaitos. Jeigu norite matyti daugiau panašių video, spauskit mygtuką prenumeruoti. Na, o jeigu domitės psichologijos, saviugdos temomis, kviečiu jūs užsukti į mūsų puslapį www.psichologijoscentras.com. Ten rasite pačius populiariausius mūsų kursus. Labai rekomenduoju jums pasidomėti Olego Lapino kursu Itin jautrus žmogus. Tai yra kursas, kuris padės savo jautrumą paversti savo stiprybę bei atrasti metodus, kaip tobulėti kaip asmenybei. Šiandien tiek, na, o jeigu esate smalsus ir dar turite šiek tiek laiko, kviečiu jūs dar nepabėgti ir užsukti į mano YouTube kanalą. Ten rasite pusšimtį jau paruoštų video edukacijų, santykių, psichologijos ir sveikatingumo temomis. Iki kitos savaitės!